Labas diena, Lietuva. Tęsia darbus eteryje. Visai neseniai premjeras Saulius Skvernelis savo Facebook paskyroje paskelbė, kad jau labai greitai kiekvienai savivaldybei bus pateiktos atskiros rekomendacijos, kaipgi valdyti koronavirusą, savivaldybės pagal koronaviruso plitimą bus suskirstytos netgi spalvomis, raudona, geltona ir žalia, ir būtent pagal tai bus teikiamos rekomendacijos, kiek jų reikia ir ko dar reikėtų savivaldybėms. Dabar kalbėsime su savivaldybės asociacijos prezidentu Mindaugu Sinkevičiumi. Labą dieną. Tai iš tiesų, ar lauktas toks pareiškimas, toks pranešimas, kad dabar jau kiekvienai savivaldybei bus skirtas dėmesys ir kiekvieno jų nesulauks ir tam tikros spalvos ir atitinkamai specialių rekomendacijų? Na, aš manau, kad toks sprendimas yra logiškas, juolab, kad kadangi valstybė panašu, kad nusprendė, kad nevykdys vienos politikos visai šaliai, taip tariant, nepriklausomai nuo situacijos Skuode, Radviliškyje ir Šiauliuose, nebus priimti vieningi sprendimai dėl karantino, dėl kažkokių apribojimų, nuspręsta keisti strategiją ir ją taikyti individualiai kiekvienai savivaldybei. Tai matyt, to reikėjo laukti ir manau, kad džiaugiuosi, kad premjeras apie tai kalba, kad bus konkrečios rekomendacijos konkrečiai savivaldybei. Na, tai manau, kad visų pirma leis išvengti įvairių, sakykime, tokių savarankiško veikimo arba improvizacijų. Nes, žinot, improvizacijos ne visą laiką yra sėkmingos, todėl jeigu bus aiškesnės rekomendacijos ir nereiks vienam savivaldybės X merui spręsti su savo administracijos atstovais ekstremalių situacijų komisija, ką darom, kaip elgiamės, o bus aiškiai pasakyta, kadangi esat tokioj sargamumo zonoje, tokioj spalvoj, turėtume daryti tokius ir tokius veiksmus. Tai tas šiek tiek pagelbės ir džiaugiuosi, kad buvom išgirsti, nes bent savaitės pabaigoje atrodo, kad tai jau COVID-o klausimai tampa savivaldybės lygmens klausimais, o nebe nacionalinio lygio. Bet iš tiesų dar iki šio sprendimo, ką teko girdėti iš savivaldybių, kaip jie improvizuodavo ar visada žinodavo, ką daryti? Na, žinot, mūsų tokia padėtis, kad šalyje, kad gyvenam tokiam savotiško karo sąlygom, kada tu nežinai, ko sulauksi, kaip sakyt, pradėjęs dieną. Ir ta laba diena Lietuva, jinai dažniausiai, ko dabar pradedam, mes pradedam kalbėjimo apie skaičius. 200 su virš ir niekada nežinai, netgi ar tavo rajone kažkas nesitiko po nakties. Štai ir Jonavoje turim 10 atvejų. Tai tų improvizacijų šiek tiek yra, bet na, kiekvienas, ką pirmiausiai savivaldybės rajono vadovai galvoja apie švietimo įstaigas, jose yra turbūt didžiausia koncentracija, ypatingai jaunų žmonių, ir galvoja, kaip užtikrinti švietimą, ar jį perjungti į nuotolinį ar kitaip organizuoti, apie neformalį ugdymo veiklas, būrelius. Mes galvojame apie kažką socialinius renginius, įvairias šventes jų neorganizavimą, aišku, apie viešo maitinimo įstaigas. Tai dažniausiai, kai jau išgirstam aliarmą arba matom, kad skaičiai keičiasi į neigiamą pusę, visi pradedam galvoti būtent apie tai, kitaip tariant, pradedam galvoti apie šitas sritis švietimą, socialiniai dalykai, viešas mūsų gyvenimas. Ir nebūtina, aišku, kad premjeras ar ponas Veryga pasakytų mums, kad žinot, šventę suplanuotą turėtų neįvykti, mes ir patys pakankamai protingai tą padaryti, bet kai jau kalba eina apie ekonominius apribojimus, ar tai būtų kavinės, ar tai būtų paslaugos teikiančios įmonės, na tai norėtųsi čia tikrai neužsiminėti savo moksliškai kažkokiam improvizacijom, reikėtų tikrai konsultacijų iš centrinės valdžios. Tai kada, kaip pavyzdys, tai kada Jonavoje, Skuode, Rietave, Radviliškyje kavinės ar maistą teikiančios įmonės turėtų veikti tik nuotoliniu būdu, užsisakant maistą išsivežimui. Kada, kai atveju kiek. Tai va čia, manau, yra tos slidesnės vietos, kur mes tikrai laukiam aiškumo, aiškų nurodymo, aiškų rekomendacijų, kad vėliau nebūtų, žinot, taip. Ir dar nereikėtų padaryti tos Lietuvos, kad tris spalvos bus gerai, bet kad nepasidarytų čia visai spalvų paletė ir kad nebūtų taip, kad tą pačią problemą, panašią situaciją Radviliškis sprendžia vienaip, o Jonava sprendžia kitaip. Tai vėlgi kels sumaištį ir verslininkų, ir žmonių gyvenimus, ir mintise, to reikėtų išvengti. Bet kaip jūs ir sakote, kad nebūtų įnešta sumaišties žmonių gyvenime, bet ar žmonės patys neneša tos sumaišties, nes kaip suprantu, kad savivaldybės, bent jau kai kurios, tai pavyzdžiui, tikrina gyventojus, ar jie yra savizoliacijoje, ar laikosi visų taisyklių?
Tai ne visi gyventojai, na, matyt, kad tas sąmoningumo lygis vis pagerėjęs, bet ne visi grįžtantis arba, sakykime, tiem asmenim, kuriem yra privaloma pagal taisyklės, pagal patvirtintas tvarkas savizolacija, jie privalo nurodyti savo duomenis, ar ne, ne tik tai yra asmens duomenis, aišku, bet ir savizolacijos vieta, aplankytų šalių skaičius, na, kitaip tariant, dėl atsekamumo, bet ką mes turim ir toj pačioj Jonavoje. Būna, kad asmuo grįžęs iš užsienio, ar ne, jis nurodo gyvenamą vietą Jonava. Na tai, ką tai reiškia, kur mums to Jonavo reikėtų per visą Jonavą ieškoti ant Petriuko ar Marytės. Būna iš vis tikrai nesusipratimų, kada pildantis anketas, jos dabar yra pildomos elektroniniu būdu, vėliau gaunamas QR kodas, kaip įrodymas, kad grįžtantis užpildė Nacionalinio visuomenės sveikatos centre nurodytus duomenis. Būna tokių, nu, man tai visiškai nejuokingų atvejų, kada dabar parašo Fredas Flintstonas, na čia ne visiems gal žinomas, bet filmuko personažas. Kitaip ten žmonės net ir melagingų duomenų pateikia, net ir kartais nesivargina detalizuoti, kurie vykdys izoliaciją. Tai kai kuriuose vietose tikrai yra tų tokių mini problemų, bet sakyčiau, jos yra žmonių nesuvokimo situacijos rimtumo arba bandymo tokio, na, kažkaip tai apeiti sistemą. Bet dažnai tokie atvejai baigėsi paskui labai liūdnai. Dar labai trumpai, kaip manote, Jonava kokią spalvą gaus? Na, aš tikiuosi, žinot, čia dabar bus turbūt kaip varžytuvės, ar ne, važiuosi per Lietuvą iš Jonavos į Vilnių, pravažiuosi Ukmergę ir Širvintus ir matysi šviesoforo ar ne spalvas. Tai aš noriu tikėti, kad tas užsikrėtusių lygis Jonavoje yra pakankamai mažas, norėtųsi, kad ta spalva būtų identifikuojanti, kad nesam pavojingas rajonas. Šiuo metu Jonavoje, man žinomi, 10 asmenų, kuriam yra nustatytas šios lygos simptomai ir jie identifikuoti kaip užsikrėtę COVID lyga. Bet aš manau, kad na, čia, taip, noriu tarti, kad čia yra tikrai net tie didžiausi skaičiai. Kita vertus, suprantu visai kolegas, kurie tikrai ne dėl savo kaltės, ne dėl savo neveikimo, ne dėl kažkokių priežasčių, kurioje galėjo lemti vietinė valdžia, turi tikrai rimtesnės situacijas, ar tai būtų Raseiniai, ar Radviliškis, ar Šiaulėje, ar kitos teritorijos. Tai taip, kad čia žinot, kartais gali dėti ir maksimalias pastangas, agituoti, prašyti visuomenės rimties, prašyti laikytis tų elementarių hygienos reikalavimų, kurios gal jau kažkaip primiršo kaukių dėjimas. Bet kartais gali, net ir nepaisant to, turėti netikėtą rezultatą, kas nu, apsunkina kovą su šita liga ir bet kokį prognozavimą, kas galėtų būti rytoj, po savaitės ar po dviejų savaičių. Ačiū Jums, kalbėjome su Savivaldybių asociacijos prezidentu Mindaugu Sinkevičiumi.